Kantrybės vairuotojams vis dar reikia registruojant sandorius dėl automobilių pirkimo, pardavimo. Atkūrėme ryšį su Regitros generaliniu direktoriumi Daliumi Preveliu ir jūs jau konstatavote, kodėl sistema nuo pat pradžių neveikė sklandžiai. Tai paminėjote technologinius trikdžius ir klientų per pandemiją suformuotus įpročius viską tvarkyti internetu. Ar buvo dar kokių nors priežasčių, dėl ko šita sistema pradėjusi veikti, na, nebuvo patogesnė vartotojams, o priešingai jaukia rinka. Tai priežasčių galima ir daugiau atrasti. Pirmiausia, reikia neužmiršti, kad tai yra pokytis per 30 metų automobilių parko sistemoje padarytas labai didelis ir ženklus. Tai mes susidūrėm su problema, kad pradėjo labai daug skambinti žmonių, domėtis vienais ar kitais klausimais ir matydami tą apgultį. Dabar jau ėmėmės veiksmų, nes pilnai suprantam mūsų klientus, kurie gyvena karštai ir pojūčiai jų yra nekokie. Taipogi ir mūsų darbuotojams persiduoda tas visas trikdis, tai plečiam skambučių centrą, didinam pusantro karto žmonių skaičių, tai čia jau atsiras palengvėjimas. Kitas dalykas, ką mes supratome, tie įpračiai prie karantino, kai buvo iš ankstinė registracija, buvo labai gerai. Dabar, kai yra didelis padidėjęs poreikis aptarnauti žmonės fiziškai, keisime tvarką ir prioritetą duosim gyvai eiliai, aišku, palikdami mažesnį skaičių langelių iš anksto užsiregistravusiam. Tai paskaičiavom tokiu būdu pakeitę, mes irgi sugebėsim didesnius srautus aptarnauti. Trečias dalykas, priėmam 11 papildomų darbuotojų, kaip tik atranka šią savaitę, kitos savaitės pradžioje, tai reiškia dar pasipildys. Nu, aišku, turim, ko neišvengia visi, tai šiek tiek darbuotojų serga, 8 šiai dienai, tai irgi tų rankų trūksta. Toliau, ką supratome, kad su dideliam problemam susiduria ir verslas, tai su verslu turėjom po kelis pasitarimus, vieni iš jų tai vežėjai, kur turi automobiliai dirbti ir judėti, tai sudarėm jiem galimybę eiti kitų prioritetinių kelių. Tą patį veiksmą padarėm su autoverslininkais, kurie prekiauja naujom autotransporto priemonėm. Tai bent jau Vilniaus autoverslininkams atidarysim padalinį, kurį mes ir turėjom, bet ten buvo vairuotojų pažymėjimai išduodami, tai tas padalinys bus iš Šnipiškėse Juozapavičiaus gatvėj, o kitų miestų autoverslininkus atskirą kanalą rezervuotis jiems suteiksim ir aptarnausim, nukreipdami srautus į kitus miestus. Tai tikimės, kad šitą situaciją suvaldysim, o žiūrovam ir mūsų klientą matyt gali būti įdomu. Pasižiūrėjom, kokie vis dėlto kiekiai. Tai lyginom praeitų metų tą patį periodą nuo gegužės 1 iki 13 dienos, tai padidėjimas klientų, kuriuos mes sugebėjom aptarnauti, yra 36%. Tai išties didelis skaičius. Dabar dar ką galėčiau pasakyti, per tą laikotarpį yra išduota 36 tūkstančiai tų vadinamų SDK kodų, reiškia, kai savininkai deklaravo, kad ta transporto priemonė priklauso jiem ir iš tų 36, 10 tūkstančių tai buvo atlikta fiziškai padaliniuose, o visi kiti elektroniniu būdu. Taigi sakyt, kad sistema neveikia, mes negalime, jinai veikia. Dar tiesiog norėčiau įspėti besinaudojančius, kadangi prieš suteikdami šitą kodą mes turim patikrint 8 sistemos
kurios yra nusleiktas tikrinimas šiek tiek. Kinėja ir esmė generalinio direktoriaus matyti yra pasakyta, ta tvarka bus keičiama, netobulumai yra pripažinti ir galbūt visai netrukus parduodantys ar perkantys automobilį bus toje pačioje sistemoje, kaip ir anksčiau, kai viskas yra sutvarkoma per kelias minutes.